Laida prie jų stalo, apetito negadina. Ir kiekvienas, kuriam reikia pagalbos, jos sulaukia. Beje, šeštą dienį vyko geriausio socialinio darbuotojo rinkimų baigiamasis renginys, gerumo žvaigždė, ar vien tik tai apdovanojimai padeda socialiniams darbuotojams gerai jaustis, ar reikia daugiau kažkokių renginių. Iš tikrųjų, mes čia kalbame ir savo radiolaidose apie tai, kad vyksta socialinio darbuotojų mokymai, jau baigėsi renginys, kur vyko 11 mėnesių, beveik metus. Taigi iš tikrųjų nuo socialinių darbuotojų priklauso labai daugas, kaip mūsų šalyje atrodo socialinė rūpyba, kaip iš skurdo galbūt, iš negandų ne įvairiausių išbranda šeimos, kurios susiduria su įvairiais sunkumais. Šiandien mes pabandysime apie tai pašnekėti irgi mūsų laidoje. Ir šiandien pas mūsų laidą atvyko Algymantą Pabedinskę, nes socialinės saugos ir darbo ministra, taip pat laidoje gintas Umbrasas, ekonominės konsultacijos ir tyrimai direktorius. Sveiki. Sveiki. Labai diena. Iš tikrųjų, laida finansuojama iš Europos socialinio fondo lėšų. Bet, ministra, kalbant dar šiek tiek apie gerumo žvaigždė. Kas čia buvo per renginys tą gerumo žvaigždė? Tai iš tiesų aš labai džiaugiuosi, kad 2014 metais mes na, sugalvojom tą renginio koncepciją ir sugalvojom todėl, kad mes matėme, kad visuomenėje socialinis darbuotojas, jo darbas iš tiesų yra, nėra pakankamai įvertinamas. Tai todėl mes norėjome visuomenės dėmesį atkreipti. Kokį didžiulį, sudėtingą ir atsakingą darbą būtent dirba socialiniai darbuotojai. Tai mes 2014 metais turėjome tokį renginį, 2015 metais ir aš jau taip suprantu, kad jau taps tradicija. Ir iš tiesų esmė turbūt netame, kad vieną ar kitą žmogų tiesiog paviešinti, padėkoti jam už darbą, bet, pat, bet pats požiūris į visą tą sektorių. Tai yra svarbiausia. Ir žinot, labai džiugu yra, kai žmonės, na, atsimdami tą gerumo žvaigždę ir tiesiog dėkos raštą, jie supranta, kad jie yra įvertinti, nes to daugelį metų nebuvo. Ir kažkaip tai socialinio sektoriaus darbuotojai, na aš nepasakysiu, kad jie užibyje buvo, bet iš tiesų nebuvo atkreiptas dėmesys kokį sudėtingą darbą ir ypatingai tą, ką jūs ir pasakėte, reikalingą visuomenėje jie atlieka. Ir ypatingai įvertinant tai, kad, sakykime, na, perspektyvoje iš tiesų demografiniai pokyčiai yra akivaizdus ir nežinia, ar mums pavyks juos pakeisti ir sustabdyti, tai socialinių paslaugų plėtra ir socialinio darbuotojo vaidmuo visoms tikslinėms grupėms iš tiesų išauga. Tai taip, kad aš labai džiaugiuosi, kad turim tą renginį ir džiaugiuosi, kad ir nevyriausybinis sektorius tame dalyvauja kad savivaldybės, nevyriausybinio sektoriaus organizacijos, bendruomenės iš, iš savo tų organizacijų teikia tiems apdovanojamams tos žmonės. Ir reikia suprasti vieną, kad be bejonės mes tam žmogui, kuriam jau įteikėm tą gerumo žvaigždę už jo tuos darbus, jis kartais net ir neįvertina, galvoja, kad jie labai menki, bet jie iš tiesų yra labai dideli, na kaip ir dar uždedami jam didesnį atsakomybę, bet aš manau, kad ir kolektyvas visas, kuriuo ta žmogus dirba, jis iš tiesų, na yra įvartinęs įprasminamas ir įprasminama jo veikla. Tai aš manau, kad mes tuo keliu turėtume eiti ir, ir visuomenėje tas požiūris į patys socialinį darbuotoją, jo darbą tikrai turėtų keisti. O, o jie patys socialinį darbuotoją suvokia, kad, na, iš tikrųjų, turbūt čia net neverta bejoti, kad jie reikalingi ir labai svarbu darbą dirba, bet kai jie, pavyzdžiui, juk tenka girdėti, kad jie skundžiasi savo algomis, sako, čia mes, na, iš tikrųjų, psichologiškai jie būna pakankamai įsekinti, nes ne šiaip sausų aukšto lygio ir kultūros žmonėmis tenka bendrauti, bet ir įtraukti ją socialės šeimas įvairiausias. Na, po tokių pabandraimų turbūt kiekvienas grįžęs namo jaučiasi išsiungtas ir jūs sakėte, o, o, o psichologinių turbūt ir patys problemų turi tie socialiniai darbuotojai po tokio bendraimo, ypatingai, kai, kai tu matai, vat, kaip atrodo mūsų kartais provincijos šeimos, tai jie jaučiasi reikalingi na, Visom prasme, ar ne? Kai, koks įspūdis sustaro? Matot, aš manau, kad jie tikrai jaučiasi, nes socialinių darbuotojų gali ne kiekvienas dirbti. Iš tiesų, tai žmonės turintys labai didelę širdį ir, ir didelį atsakomybės jausmą. Ir be abejonės, kad jie ir patys susiduria su tomis problemomis, tai todėl aš labai džiaugiuosi, kad mes galime suteikti jiems galimybę šiek tiek pasitobulinti, tiesiog pamotivuoti juos per įvairiausius mokymus, per įvairiausius renginius, kuriems yra suteikti. Na ir jūs paminėjote patį skaudžiausią dalyką, tai yra darbo užmokestis. Iš tiesų, darbo užmokestis socialinių darbuotojų sektoriaus yra pakankamai, pakankamai mažas ir tikrai. Ta indėlį, kurie jie įneša į visuomenės socialinių paslaugų teikimą, iš tiesų na, yra per mažas. Todėl aš labai džiaugiuosi, kad turėjau tą galimybę ir, ir iš tiesų pavyko iškovoti, jeigu taip galima pasakyti, uh, ateinančių metų biudžete, būtent, kad jiems tas darbo užmokestis padidėtų. Aišku, tai tik vienas žingsnelis, bet reikia suprasti dar vieną dalyką, kad be bejonės, nors ir mažas jų atlyginimas, bet jie, jų tas motivacija. Motivacinis varikliukas yra kitame. Jų yra, man atrodo, aš kiek esu susidūrusi su socialiniais darbuotojais ir kiek kalbuosi su jais, tai na, jų tas vidus yra visiškai kitoks. Jų, jų tas suvokimas, metalinis. Ar jie yra iš, socialiniai darbuotojai? Galvoja, tai... Didžioji dauguma, manau, kad taip. Manau, kad taip. Aišku, finansinis motivavimas yra labai svarbus, bet jie, kaip jūs sakote, tikrai yra iš pašaukimo žmonės. Nesiskundžia Algar, ar jūs dėl to nu, norėjote, kad jie supranta, kiek valstybė gali. Je, aš nesakyčiau, kad tai yra skundas, tai yra žinia. Tikrai man tenka su jais bendrauti įvairiuose auditorijuose ir susitikti. Ir aš nesakyčiau, kad, kad jie kaip kitos tikslinės grupės galbūt ir pikčiau pasako. Jie nepasako, bet jie tokia žinia neša, kad, na, pasirūpinkite ir mumis. Na, pasirūpinkite, tai aš tikrai neprimu ne, ne taip kaip skunda, nes pati tą suvokiu, kad, kad būtent jiems reikia to darbo užmokesčio tikrai didesnio. Bet visą laiką su jais dialogas yra pakankamai, pakankamai atviras, supratingas, gal todėl, kad jie dirba tą darbą, tai todėl ir kažkaip lengviausia jais yra kalbėti. Gintą, kaip jūs ekonominės konsultacijos ir tyrimai turėtų kažkaip pasverti socialinio darbuotojo reikalingumo visais parametrais, ekonominiais taip pat ir galima? Aš noriu pasakyti, kad jeigu mes tobuliname socialinį darbuotojų, tai e, iš tikrųjų suteikėm jam žinių, aš kiek žinau, renginys, kuris vyko 11 mėnesių, jis, jame dalyvavo pusė beveik Lietuvos tai socialinių darbuotojų ir, ir tai yra labai daug. Vat visa ta edukacija, jinai kažkaip ekonomiškai gali būti pasverta šalia. Na, ministrė labai romantiškai nupiešė socialinio darbuotojo portretą, bet į tą portretą matyt mums būtina būtų įkomponuoti dar vieną dedamąją, tai yra profesionalumą. O profesionalumo mes tikrai ar kompetencijos niekaip nepasieksim kitaip, kaip tą darbuotoją mokydami, kaip jam suteikdami atitinkamas žinias ir įgūdžius. Na, paimkim tokį labai paprastą pavyzdį. Nors čia sako, normatyvas pasikeitė, bet aš žinau, kad socialinis darbuotojas, dirbantis su riziko šeimom, per mėnesį turėjo aplankyti beveik 20 šeimų. Įsivaizduokit, hmm. ką tai reiškia. Rajonas. Iki, nuo šeimos iki šeimos 15-16 gal ir 25 km atstumas, ne visada yra specialus transportas ir jisai per mėnesį lanko tas 20 salyginių šeimų ir turi 20 darbo dienų. Tai kiek tas žmogus su ta šeima dirba? Jisai realiai dirba per mėnesį 4 valandas. Tai jūs ar įsivaizduojat, kad jeigu su kažkuo tai praleidži 4 valandas, tu gali pakeisti jo gyvenimo būdą? Tu greičiausiai per tas keturias valandas atlieki biurokratinę pareigą, užregistruoji, kad pasisaligos blogos, kad vaikai galbūt nepamaitinti ir taip toliau, ir taip toliau. Tai šitoj vietoj, matyt, mes tą žmogų turime išmokyti, ką galima pasiekti per tas keturias valandas, kad tai tikrai būtų efektyvus darbas ką jisai turi padaryti, ką jisai turi atkreipti dėmesį, ką jisai turi pažiūrėti ir kokius jisai gali šitoje riziko šeimoje padaryti akcentus. Iš kitos pusės, mes tą žmogų mokymuose netgi galim išmokyti, kokios jo yra teisės ir kaip jis yra apsisaugoti. Turi apsisaugoti nuo tų darbuotojų, nes įsivaizduokite, kaip praeigada jūs ir pradėjote, kad ateindamas į tą šeimą, kaip darbuotojas, aš rizikuoju, nu grubiai tariant, mane gali fiziškai nuskriausti. Ir Taip, tikrai bet, ne, bet, ne viena kita. O, o, bet tikrai normatyvas, o ką jisai reiškia, jisai vis dėlto, tai o ką jam daugiau vyktis. Ir turi lankyti tą šeimas iš esmės, o ką jisai dar gali daryti daugiau. Tai, tai kiekvieną tai, tai, dieną po šeimą, ką, o kažką. To... Bet ar mes... Ir yra tada du dalykai. Vienas dalykas, ar tu keturių valandų ar penkių valandų, kada jisai nu, būna toje šeimai, pakanka, kad... Mes pakeistume to šeimos gyvenimą arba to šeimos įpročius. Tai čia mes tikriausiai turime kaip visuomenė savo atsakyti tokį... Į tokį paprastą klausimą, kiek mes skirsime išteklių šitiem klausimams spręsti ir ką mes norime pakeisti šitoj vietai. Nes greičiausiai mūsų planavimas, kada mes skiriam po 4 valandas per mėnesį arba 4x12, tai ten 48 valandas per metus, tai greičiausiai ir yra tai, kad mes konstatuojam faktą ir einam paskui pasiekmes o ne keičiam to šeimos gyvenimą. Reiškia, matyti, jeigu mes planuotume ir žiūrėtume kitaip į šitą šeimą, gal mes teiktume dvigubai, trigubai daugiau pastangų tai šeimai, gal mes suburtume komandą, važiuotų ne vienas, ne du specialistai, gal mes visgi galvotume, kad šalia socialinio darbuotojo kartais pravartu pastatyti ir teisės saugos darbuotojo tam, kad visa, šitas, visa šita veikla šitoj asocialioj. Šeimoje vyktų žymiai efektyviau, tai va vienas yra mokymų kelias. O kitą mokymų kelią mes padarykime pertrauką ir kitą mokymų kelią mes išgirsime po pertraukos. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Tęsim laidą prie pietų stalo. Šiandien pas mus tada socialinės saugos ir darbo ministras Gimantas Pabedinskėn ir ekonominių konsultacijų trimų direktorius Gintas Umbras. Mes kalbame apie socialinius darbuotojus, apie tai, kaip juos reikėtų mūsų visuomeniai priimti ir antras dalykas, kaip jie galėtų tobulėti. Nes iš tikrųjų, čia ministra gražiai pasako apie tai, kad jaučiasi, jog socialinių darbuotojų dauguma yra dėl pašaukimo, dėl to, kad, na, jie čia nesivaiko, kiek čia uždirbs, kur čia tie mano milijonai. Bet, bet iš esmės, iš kitos pusės vis tiek. Žmogus, jisai, socialinis darbuotojas, taip įtariamai gyvena, kur matyt, reikia labai gero psicho, psichologinio pasirašymo, labai gerai žinoti, ką vienoje kitoje situacijoje, turėti, mokėti kovos veiksmus, galbūt ne pro šalį būtų, nebūtinai mes sakome, kad kiekvieną kartą jis turi susidurti su kažkokiu agresiju savo atžvilgiu, bet, bet vis tiek. Ir, ir tas, tas tobulėjimo pastovus galėjimas tobulėti, na, buvo čia metai, sakykime, tobulėti. Ar galima sakyti, kad dabar jau jie bus kitokie? Ir ar galima statyti valstybės socialiniams darbuotojams kažkokią užduotį? Padarykit taip per metus, kad neliktų socialių šeimų, kad, kad visi gerai gyventų, kad nesvarbu, net ne socialios šeimas, o tos, kurios sunkiai gyvena arba daug jos skaičius, greitai išmoktų, kaip civilizuoti gyvenimą, uždirbti pinigus ir taip toliau. Įmanomi tokie dalykai? Ekonomiškai. E, ekonomiškai yra įmanomi tik tiek, kiek pati valstybė arba visuomenė nori tiek, kiek jinai skiria išteklių, už tokinai gali gauti rezultatą. Tai šitoje vietoje matyti reiktų, nu, paimkime kokios anikščių savivaldybę ar anikščių rajoną. Savo metu, tai yra kokie 2006-2007 metai, jie dar nesant varstybinio parėdimo, jie pasirengė socialinių paslaugų planą ir tą planą gana nuosekliai jau beveik dešimt metų vykdo. Ir dabar dėl to... Plane buvo pastebėti keli paprasti dalykai, kad savivaldybės gyventojai sensta ir jeigu šitie gyventojai sensta tokiais greičiais ir tokiamis proporcijomis, jiems matyti reikės paslaugų susijusių su senatviniam negaliom. Tai dabar rezultatas 14 ar 15 metais yra toks, kad yra tik tai Vilnius miestas, Vilnius rajonas ir Anikščių savivaldybė, kurios turi įna paslaugų komplektą skirtą pagyvenusiems gyventojams. Tai ką kiti, e, kitos savivaldybės nežinojo, kad Lietuva sensta? Jie tiesiog apie tai dešimt metų sistemingai negalvoja ar bausimerkia, kad tos problemos nėra ir aiškiai jie tų paslaugų tą pilną apimtimį tiems seniem pagyvenusiems žmonėm, nereiktų sakyti, seniem negali pasiūlyti. Tai Tipiškas neplanavimas arba tipiškas, kaip mes... Ką čia turėjo planuoti dabar? Ką aš ir politikai turėjo planuoti? Turėjo planuoti politikai ir administratoriai iš savo valdybės ir tuo pačiu uh, socialinių įstaigų vadovai, jie turėtų baksnuoti, jie turėtų priminti, kad tos problemos yra. Nes pas mus dabar kaip gaunasi? Kas man labai nepatiko, kai aš pabendravau su tais keturiais gal ar 500 socialinių darbuotojų per tos 11 mėnesių. Situacija yra tokia, kad mes esam linkę bausti. Jeigu kas nors blogo atsitinka socialiniai sferai, pasižiūrėkit, kokie pas mus yra spaudoj atsiliepimai. Kada mes nukirstinsim galvą tam direktoriui, anam direktoriui, ketvirtam direktoriui ir ministriai yra spaudžiama, kodėl jinai iki šiol nepasėmė būdėlio kirvę ir nenukirto ant tos galvos. Bet kai tu nuvažiuoji ir pasižiūri, kokios sąlygos tas direktorius dirba ir ką jis iš tikrųjų padaro, tai greičiausiai daugeliu atveju pagalvotum, kad gal priešingai. Tam direktoriui reikia suteikti pagalbos ir leisti jam normaliai dirbti ir suvokti, kad jeigu visuomenė turi kažkokių tai įdų, kad ne, reiškia, tas administratorius yra kaltas, o kad pati sistema blogai sukasi, kad mašina yra nesutepta. Mes tą patį turėjom bentos ten namus, vaikų namuose, tokį pavyzdį. Ir labai šitoje vietoje, kadangi neplanuojam ir sistemingai nedirbam, tai labai mėgstam pasiduoti kompanijom. Jeigu jau ten staiga kažkur kažkas atsitiko, tada reiškia, toj srity mes bandom ten tikriausiai dabar Kaune Vilniampolį užkalsim visus langus, aš taip įtariu. Neužkalsim, no, neužkalsim. aš perduodu. Tai <laughs> tai, nes visi galvam, kad vėl kažkas tai iškris. Jeigu ten mums užspringo tai kažkoks tai vaikas, tai... Tas, kas nebuvo tose namuose, tai visi įsivaizduoja, kad čia yra sveikas, normalus vaikas ir paėmė ir jisai springo. O kad jisai yra ten maitinama zondų ir taip toliau, apie tai visuomenė nei susimasto, nei žino. Ir tada mes tikrai turime pasakyti, kad vienas dalykas mes to žmonės turime mokyti, kitas dalykas mes visuomeniai turim parodyti problemos mastą ir turime parengti tuos profesionalus, kurie pajėgtų tas problemas spręsti. O šiuo momentu mes vis dar... Slepiamės. Aš iš tiesų su jumis sutinku, nes visuomenė iš tiesų yra, kaip čia pasakyti, nepasiruošusi tos kitos visuomenės dalies pažinti ir todėl mes čia turime didžiulę problemą. Ir tikrai 13 metais startavusi šitoje pozicijoje aš pamačiau, kad nėra jokių kompleksinių sisteminių sprendimų, yra tik fragmentiniai kažkokie tai sprendimai tam kartui, tai problemai išspręsti. Apie ilgalaikę perspektyvą tikrai ne, nebuvo galvojama. Ir tą, ką jūs sakote, iš tiesų planuoti, didžiausia bėda, kad nemoka planuoti. Nemoka planuoti ir savivaldybės, ir iš tiesų ir ministerijoje tenka pripažinti, tikrai buvo, kaip pasakytų, fragmentinių labai daug sprendimų, bet netokių planių, kompleksinių, ilgalaikių. Mes šitą bandome keisti ir keisti labai paprastų būdų, kuo anksčiau tikrai nebuvo daroma. Mes kalbame su savivaldybėm ir pertvarkos kontekste. Mes vykome į regionės plėtros tarybas, kalbėti su merai, su nevyriausybinio sektoriaus atstovais, su tais pačiais socialiniais, su sveikata, su švietimu, kad pradėti visuomenėje keisti požiūrį aplamai į tą socialinę politiką ir į tą jos dalį, kuri yra pati skaudžiausia. Nes tą, ką jūs ir minėjote apie, apie globos įstaigas, iš tiesų visuomenė nežino, su kokiam negalim ten žmonės yra. Tai yra tam tikros lygos, kurios na, yra neprognozuojamos. Todėl, todėl šitoj vietoje tenka pripažinti, kad na, visuomenės tą požiūrį keisti yra ko gero sudėtingiausia, bet vis dėlto, kuo mes daugiau ir garsiau kalbėsime, kuo mes būsime atviresni, kad susipažinti su ta problema, manau, kad galėtume po truputėlį įspręsti tą problemą. Dabar jūs kada minėjote apie darbuotojų socialinės rizikos, ypatingai savivaldybėse, kurie dirba. Taip, 2013 metais statistika buvo tokia, kad praktiškai vienam darbuotojui tekdavo apie 32 šeimas. Tai apie kokybę kalbėti aplamai nebuvo galima. Mes teisės aktais reglamentavome, kad šiai dienai 17, vienas darbuotojas aptarnautų 17, bet iš tiesų tai yra irgi per daug. Bet išsivedėme Lietuvos vidurkį ir pasižiūrėjome, tai vidutiniškai 12-13 šeimų vienam socialiniam darbuotojui. Bet vėlgi, vienas socialinis darbuotojas, jis na, neturi tiek tos kompetencijos, jeigu mes norime kompleksiškai suteikti tą tai išeimą į tas paslaugas. Tai jūs paminėjote policijos atstovą, bet aš tai manyčiau, kad ir švietimėtis, ir sveikata, na visi turėtų dalyvauti tame procese, suteikiant tą tai išeimą į pagalbą. Vienareikšmiškai, nes priešingų atveju socialinis darbuotojas, na nu, taip, jisai susipažįsta, sudaro tos šeimos, sakykim, tų socialinių įgūdžių planą, kažkokį e, seka ten, kaip, kaip kokį pokyčiai vyksta toje šeimoje, bet to iš tiesų nepakanka. Tai todėl pertvarkos kontekstai vėl pas mus atsiranda tam tikras paketas tų socialinių paslaugų, to požiūrio tiksliau sakant. Bet e, tą, ką jūs teisingai pastebėjote, mes labai kalbame tik tai apie socialinės rizikos šeimas, o tos šeimos, kurios, na, yra normalios, veiko šeimos, bet jos irgi tiesiog anribos dėl savo išteklių, finansinių ir kitų dalykų, tai į čia mes turėtume Taip pat labai daug investuoti ir kartu su socialiniais darbuotojais. Skai trumpo pietųką padarom, naujausios žinios, po pietų kalbėsime toliau. Laida prie kaftaų stalo, apetito negadina. <gles> Tęsime laidą prie pietų stalo, o šiandien kalbame apie socialinius darbuotojus, apie tai, kad vyksta Lietuvoje ir socialiniams darbuotojams mokymai ir bandoma, bando jie patys suprasti daugelį dalykų, nes mm, iš tikrųjų ne visą laiką ta mūsų šalies ekonomika tokia gera, kad visi žmonės gali pasisamdyti savo, neturėdami socialinių įgūdžių tarnų, kokiu nors ir jie už juos viską padarys, jo labiau kalbant apie darbo vietas, nes laiką tų darbo vietų yra, kur gali žmonės dirbti, tada šeimos pradeda, matyt, jaustis blogai iš tame gyvenime. Šeimos, kurios neturi darbo, nebūtinai jos ten turi gerti nuo ryto iki vakaro. Čia jau atskira matyti kalba yra. Algymanta Pabedinskinė, socialinės apsaugos darbo ministrė, Gintas Umbras, ekonominės konsultacijos įtrymai, direktorius mūsų laidoje. Tai nežinau, tęsiant tą pokalbį apie, pat pabandykime įsivaizduoti kokią nors statistinę šeimą Lietuvos, vėlgi sakau, nebūtinai čia geriančią, arba simūšančią, bet jinai nesėdė kur nors tovragiai, kur, kur mažai darbo vietų, gal yra, ar, ar nežinau, čia nenoriu žaisti jokio rajono, bet kiek atsimenu, ten būdavo kartais problematiškos tos vietos. Ir, ir jie neturi darbo, jie ateina socialinis darbuotojas pas juos planiškai, ten pasižiūri ir sako, tai ką, jo naisėdi, tai neturiu darbo, ką Marytė sėdi, nu aš irgi neturiu darbo. Ir, ir ką jiems gali padėti socialinis darbuotojas dabar šitoje vietoje. Nu, šitoje vietoje jūs turite labai romantišką įvaizdį, kad tie sėdi ir neturi darbo. Mes turim kitokią, ateinam į pakankamai nuošalia kaimo sodybą, kurioje gyvena du žmonės, kuriems yra tarp 20 ir 30 metų ir pasirodo, kad jie nemoka nei skalpti, nei valgyti virti, jie moka vienintelį veiksmą. Ar jie bandė kada nors tą daryti? Jie, jie matyt, kai turėjo 14, 15, 12 ar panašiai metų daryti bandimus. Jie tuo metu paprastai valkatavo, paprastai jų tėvai mūšėsi, gerė ir taip toliau. Ir dabar jie bando savarankiškai gyventi ir jiem nieko nesigauna. Ir va, ateina tas socialinis darbuotojas ir jisai pradeda nuo tų pačių elementariųjų įgūdžių. Kaip įsivirti valgyti, kaip įsiplauti indus, kaip įsiskalbti drabužius. O ir... kai iki to veikia valgya ar skalbėsi, kaip. Jį... O iki to yra visokia absurdo. Po to, kai pasirado tie vadinami ubaginai, tai kai kurie žmonės pagalvojo, kad pas mus čia yra jau dangus, ar kaip už litą nusipirkai drabužėlį, jį panešoji, panešoji ir per langą meti. Kol, kai jisai susipurvina. Kai jisai susipurvina. Tai yra prabangi gyvenimas. Kadangi pašalpa ten tikriausiai yra apie 250-300 litų, 500. kažkurio tai momentu, tai pažvėkite, per mėnesį jisai gali netgi 10 rubelį drąsiai nusipirkti. Toliau dar viena yra problema. Tad Tas pats žmogus dažniausiai visiškai nemoka valdyti savo biudžeto. Jie nesupranta, kas tai yra tie pinigai ir ar tie 300 daug ar mažai. Ką jie Lietuvos kaime padarė ir reikia nulemti prieš kai kurias mūsų socialiai atsakingas įmonės. Pavyzdžiui, leido nusipirkti telefonus. Visiškai negalvodami, kad jie tikrai gyvena iš pašalpos, pradinę sutartį jie sudaro, o paskui jie nesugebės už tai mokėti, jeigu nesugebės už tai mokėti, paskui mes juos bandysime išvaržyti, na gerai, mes juos išvaržyšim. Kam jie atitenka? Jie atitenka normaliem mokesčių mokėtojams, gerbiamam Ra Raigardui Musnitskui, gerbiamai ministriai, kurie moka mokesčius, jie nori, nenori dar kartą, tuos jau išvaržytų žmonės turi. Remti, nes tikrai mūsų visuomenė, jeigu mes bėglius remiam, tai matyt, mes ir savus remsime, kad jie nemirtų. Ir visa tai tenka ant socialinio darbuotojo pečių. Jokios kitos institucijos, kurie atliktų tuos veiksmus, mes Lietuvoje neturime. Tai ministra, matėte tokių šeimų, ar ne? Taip, aš esu mačiusi ir jau senai, ir prie, gal prieš kokią dešimt metų, iš tiesų atvykstį į kaimą, ką ir gintas minėjo atvykstį į kaimą ir, ir sako, kad čia yra ta socialinės riziko šeima, užeinina liūdnas vaizdas, nes didelis kalnas indų neplautų, aprūkusių, jie elementariai net indų nesuvokia, kad reikėtų juos išsiplauti. Apie ten skalbimą, grindų valymą, langų valymą reikėtų net ir pamiršti. Ir viziją, nežinau, ką jie ten mato, ką jie supranta, bet tai yra dėmesio centre ir turbūt pirmoji savaitė, kai gauna tą išmoką, tai būna ta šventė, nes tai būna tam tikras maistas nupirktas, tam tikrose įstaigos jie apsilankė, ten turų buvo nusipirkę ir ta prasme, jie, na, ta diena yra. Gyvenantys. Ir liūdniausia tai, kad, sakykime, ja, nu socialinis darbuotojas gali pakeisti jų šitą gyvenimą, su, iš tiesų, bet... iš tiesų įtakoti, gali ir socialinis darbuotojas ir tam prisideda labai nevyriausybinis sektorius. Aš noriu pasakyti, kad tenka su nevyriausybinio sektoriaus atstovais bendrauti tikrai ir tie, kurie jau dešimt metų dirba toje srityje. Tai kartais, sako, prasideda, pavyzdžiui, juos susikviečia labai sunkiai, aišku, susikviečia, nuvažiavę į N kaimą, susikviečia iš tuos socialinių šeimų, ten, nežinau, trys. Ir penki tie žmonės būna, sako, pradedam nuo to, kad pirmiausia juos eina mokyti, kaip reikia nusiprausti ir išsiprausti. Nuo tokių dalykų. A, ja, eina, ja, eina, visokių būna, eina ir neina. Neainimo, visokių būna. Ne, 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 visokių būna. Ir sako, mes tiesiog bandom, bandom tokius dalykus, kad, pavyzdžiui, vienai tai šeimai nuperkam dešimt vištų ir kitai šeimai dešimt vištų. Tai vienos yra suvokimo tas laipsnis, kad jie to įpats sudoroja ir suvartoja. Kita jausomoningumo lygita pasiekus kitą jau jinai augi, na jau ten tos vištos auga, jau kiaušiniai, jau ir kaimynams, kaimynams ir tuos kiaušinius padalina. Tai ta prasme labai didelis indėlis yra to socialinio darbuotojo. Bet aišku, sunkiausia turbūt yra įvertinti tą aplinką ir įvertinti tų žmonių gebėjimus, sakykime, kokia jų yra situacija, kokio jie šiandien yra situacijoje ir kokie jų tie lūkesčiai. Bet kodėl iš tikrųjų tokie klausimai socialinio darbuotojo? Dabar kažkoks atėjo žmogus iš šalies šiandien ir dabar sakys, kelkis Jonai nuo pečiaus, einam mokysiu morkas tave sudėti dabar. Taip, Jėzus Markas. Ne, tai, tai, Hei, ne, tai iš, tiesų, iš tiesų socialinio darbuotojo mes ir kalbam, kad yra labai sudėtingas, pečių, sudėtingas, sudėtingas tas darbas yra. Iš ta prasme, sumotivuoti jį ir, ir duoti jam suprasti, kad jisai na, lygiai tą patį gali padaryti ir tą morką užsiauginti kaip ir jo kaimynai. Taip, jie viską gali padaryti, kiek žmogus rankas turi, tai jisai įgalinti. Aš turiu visą aplinkui paprastai socialinės rizikos šeimos atstovai jaukia toje aplinkoje, kur jie to nematė, nes jų tėvai to nedarė ir jie tiesiog tų įgūdžių neišsiaurino. Kaip man įdomu, būtų, kaip ta visa atrakcija vyksta? Tai gada... <laughs> kaip jisai aiškina tam Jonui ant pečiaus, kuris gulėjo Jis ir jisai nemoka nei skaldų, nei gaminti valgyti. Ne, čia ne tik tai ten kaimuose yra, aš tokiu, turiu pažįstamų, kurie ir Vilniui to nemoka daryti. Bet tai jau šikitas klausimas. Ir Ir, ir, ir kaip dabar atėjęs, jie per slengsti žmogus, svetimas, įrodo Joną ir sako, pirštų įlipk nuo pečiaus, eis mokytis dabar. Tai čia reikia turėti ir, įgūdžių iš tikrųjų. Tai Prieigimas prie to žmogaus, čia gintas galbūt. Šiaip žiūrint į šitą problemą, jinai tokia paradoksali yra, mes turime lyg tai didelį nedarbą. Turime kelišimtus. Nu, iš tikrųjų, gal kokį 120-150 tūkstančių žmonių, kurie galėtų dalyvauti darbo rinkoje, bet, kaip atsaka, jie ir nedirba. Tai jie nedirba ne dėl to, kad jie nenorėtų. Jie gal ir norėtų, bet jie yra praradę per 15-20 metų bet kokį įgūdį dirbti. Aš tiesiog galiu papasakoti tokią labai vaizdžių istoriją. Pas mane irgi tam menama mano kaime, apie kurį aš pasakoju, gyvena. Vyras, kuriam yra tikriausiai šiuo metu apie 50 metų, jis kokius paskutinius 15 metų nedirbo. Ir kadangi tikrai trūksta darbuotojų, jį viena įmonė susirado, pasikvietė, atsirinko, davė utenoj bendra būti ir pasakė, va. Nuo rydienos tu gali dirbti, mes tau mokėsime netgi pakankamai didelį atlyginimą, didesnį negu minimumą, tik tai tu dirb, nes atrodo ir fiziškai stiprus vyras. O kokį ir, darbą duoda gyvulius? Dave darbą varyti gyvulius. Hmm. Nu, Nenoriu detalizuoti, nes čia yes. visi labai ne, greitai. Ne mikrobiologo darbas. Ne mikrobiologo, ne, labai paprasta varyti gyvulius. Ir aš jį po trijų dienų sutinku vėl kaime ir klausiu, taigi tu turėtum būti bendra, būti darbas nuo kelių iki kelių. Sako, žinai, gintai, jaučiai baubė, triukšmas, labai sunku. Sveikas, penkiasdešimties metų vyras. Jisai išlaikyti 8 valandų darbo dieną neipatingai sunkiem fiziniam darbėnu, bet nu, pakankamai tokiai triukšmingoje ir dulkėtoje aplinkoje, pasirodo jau nebegali. Jis nebeturi jokio įgūdžio. Ir mes tokių tikriausiai per visą Lietuvą ir pridėjus didžiosius miestus, mes tikrai turime apie šimtą tūkstančių. Jis ši... tai, ir... labai turėdamas dalykų, o tokį neturinčio įgūdžio, tai kaip, jie, ką, kas... Ta... kaip jam įpūsti tą įgūdį. Tai dabar, dabar tikriausiai mūsų visų čia trijų sėdinčių uždavinys ir būtų sugalvoti, kaip jam suorganizuoti grįžimą į tą normalų gyvenimą. Vakariečiai tai tikriausiai tie, kurie turi pinigų ir yra turtingesni už mus, jie sakytų, Petrai, Nu, tu negali dirbti 8 valandas, gal tu ateip, ateip pradžiai 2 valandom, gal tu pradžiai va, dirbs Raigardas, o tu pasižiūrė, kaip Raigardas dirba ir kartu su juo pasivykščia, gal po kelių dienų tu galėsi tai padaryti. Ir visą tai mes... Mokam iš mokesčių išmokė, mokėtojų pinigų, nes aišku, kad verslas tokio kaučerio ar mokytojo, kuris ten su tuo žmogumu siminėtų, jisai. Tikrai, Ta, jūs užsakote, jeigu atėtų užsienietis turtingas, tai būtų taip, kaip čia jūs papasakojate. O dabar ką o, mes darome? O dabar mes turime tik tai susivokti, kiek mes turime pinigų ir būtent tos pinigus paskirstyti tarp tų saliginių veikslų. Petro integravimas į darbo rinką. Marytės ir ten Antaniuko išmokimas pagrindinių žmogiškų įgūdžių. Toliau mes tikriausiai tam pačiam kaime turim ne vieną ir ne du žmonės, kuriem yra 70-80 ir daugiau, kuriem kažkas tai turi nupirkti produktus, juos atnešti, išklausyti tą amžiną dainą, kad kai atnešė produktus, net nešė gražos ir matyt apgaudinėja arba nupirko pieną ir duoną žymiai brangiau, negu iš tikrųjų buvo. Toliau, jeigu jūs dar toje sferoje pagyventumėte ir perėtumėte į kokius nors globos namus, Tai pamatytumėt, kad globos namuose tie ne visai veiksmų žmonės turi savo pinigus. Jie tenais numiršta ir ten tos 40 ar 50 litų reikia gražinti paveldėtam ir giminaičiam ir staiga po to giminaičiai sukyla ir tos globos namus persiekia, kad jie... Pavogė daliai, skim, tuos pinigus iš to neįgalaus žmogaus, aišku, užsienio ir filmus rodo, kaip tie dalykai yra. Bet čia viskas gerai, bet, bet šitoje vietoje man vis tiek, aš, aš daugmaž jaučiu kartais visuomenės alstavimą. Ir jie greičiausiai iš to vietoj viską supras į kitos vietos, kur yra ten neįgalus, kokie nors žmonės, sergantis, labai lygoti ir jisai kita. Bet ties ta vieta, kai prasideda pasakojimas apie tai, kad jis ten neturi darbo įgūdžių kokiu nors ir negali jauti au ryto 8 valandas, didelė lietuvos dirbantį dalis, kuri dirba nuo ryto iki vakaro arę, nesupras, apie ką mes kalbam, kaip nesupras, aišku, ir, ir pašalpų dydžio, kurios yra turbūt panašios kaip minimaliai laiko. Jeigu jinai bet... nesupranta, tai ką daro toliau tas Petras, pavadinkim tos eliginių vardų. Jeigu jis neturi tų įgūdžių, bet jam vis tiek norisi ir alaus iš to didelio bambolio ir panašiai, jis visų pirma pasima kyberą iš tavo sodybos ir nuneša į metalą su pirktuvė. Paskui jie trysia susidėję išneša kečias iš tavo kiemo, o paskui tai pasidaro kažkas. Galima sakyti, kad ir visko aprūpinti žmonės pasima kyberą, tik tai tas kyberas vadinasi automobilio arba dar kažko kito. Čia jau yra tos jaunesnės ir labiau išsilavinusios kartos nu, bet... problemos. Mes taip galim nueiti labai toli, kad jeigu nori kažką pasiimti, gali pasiimti, jeigu trūksta, ką nors... Nes... Jeigu mes šitų problemų nespręsime, tai tada mes turėsime ką daryti. Savo kiemą, verti aukštą tvarą, kad tas petras į mano kiemą... Niekada vieną dieną petras jėti... išmoks arba dirbti, arba, arba bus pamautas ant šakių belipantis pasiimti kybero. Čia nežinau, aš. Ir čia padarykime pertrauką. Po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Tęsime laidą prie pietų stalo. Algymenta Pabedinskė, socialinės apsaugos darbo ministrė, Gintas Umras, ekonominių konsultacijų trimų direktorius. Mūsų laidą mes čia apie socialinius darbuotojus visai apsvarstome ir apie, aišku, mūsų tam tikrą visuomenės dalį, kuriai reikia socialinių darbuotojų paslaugų. Ir tos paslaugos yra labai plačios. Jau ten nekalbant apie dalykus, kur matyti yra ir priežiūra, ir maitinimas, bet na, kalbant apie tokius dalykus, kur reikia išmokyti žmonės ir skalbti. Ir šiaip pabandyti spręsti jų problemas, bet, socialinės problemas, kylančias tarpusavėje. Bet, matyt, apie socialinius darbuotojus galima daug būtų išneikėti, bet vis tiek dar yra momentas, kai iš šeimų sunkiai sugebančių ir nerandačių savo socialinių įgūdžių, nes jų niekada ir neturėjo, vaikai atsiduria globos namuose. Ten irgi problemos yra ginti, ar ne? Nu, Visiems jau aiškiai vardinta problema, kad jeigu mes tą vaiką paimam į didžiulius institucinius namus, tai mes e, subūrėm į 15, 20, 30 ar 100 žmonių būri, kurie visi neturi tų socialinių įgūdžių. Ir vienas iš kito mokosi, kaip tų socialinių įgūdžių neturėti. Pasaulis jau yra senai suradęs labai paprastą receptą, kad geriausia būtų tą vaiką neturinti jau to savo tikrosios šeimos perkelti į kitą šeimą, kuri turi tos socialinius įgūdžius ir gali suteikti tos socialinius įgūdžius. Tam, iš esmės, nori, nenori, matyt, reikėtų pasakyti, kad tiems vaikų namams, kuriuos mes turime, reikia sakyti ne ir, matyt, palaipsni juos pabandyti pakeisti. Nu, ir iš esmės matyti finalę uždaryti. Bet kada mes pradedam kalbėti apie šitokį planavimą, mes išgirstam štai tokią paradoksalią mintį, kuris skamba maždaug taip, kad ne, ne, mes vaikų namų negalim uždaryti, nes svarbu, kad ten vaikam nėra labai gerai. Nes negalim uždaryti todėl, kad jeigu vaikų namus uždarysim kokiam nedidelė miestelė, aš nevardinsiu kokiam lietuvos, tai pasirodys, kad ir mokykloje nebelieka reikiamo vaikų skaičiaus, nes tie ir lanko bendro pabudžio mokyklą. Tai tada yra pavojus, kad ir mokyklausi darys. Jeigu mokyklausi darys, reiškia ir mokytojai bus nereikalingi. Tai ta grandinė, privedama prie to, kad vaikų ten globos įstaigos uždarimas kažkokiam tai mažam miestelė reiškia viso šito miestelio nužudymų. Net iki tokių apokaliptinių teiginių tenka išgirsti. Tai mes kalbam, kas mums prioritetas yra. Ar vaikas, Ar mums prioritetas yra darbo vietų įsaugojimas, institucijų įsaugojimas ir, reiškia, iš to gyvenančių žmonių interesų įsaugojimas? Į šitą klausimą mes labai sunkiai savo atsakom ir tai vėl yra tas pats planavimo klausimas, nuo kurio aš pradėjau. Kad tikrai mums reikia žinoti, kaip darysim, kiek tai kainuos, kam sumokėsim. Kada sumokėsim? Bijau, kad dabar tai, ką darom, bet čia ministrė matyt pakomentos, irgi yra truputėlį kampanijos principas, kad mes taiga per du metus ar met, per metus norim įsispręsti tą problemų kamoli, kuris kaupėsi dešimtis metų. Ne, tai iš tiesų mes per, per porą metų tikrai neįspręsime tos problemos, nepriklausomai Lietuvoje 25 metai ir mes jos neįsprendėm, tai dabar sakyti, kad per du ar tris metus išspręsim, uždarysim visus globos namus, vaikų globos namus, tikrai to nebus. Tačiau pirmus žingsnius mes padarėme ir aišku visuomenės, tą ką jūs ir minėjote, visuomenės požiūris, na, vėlgi nėra labai pozityvus iš, iš, iš tam tikros visuomenės dalies ir tai Patį procesą apsunkina, bet mes, sakykime, toje pačioje Marijampalėje uždarėme tuos didžiuosius Putino globos namus ir vaikus tiesiog įkėlėme į bendruomeninius namelius. Aišku, jie ten šiandien dienai neturi, sakykime, tų globėjų, tai yra taip pat socialiniai darbuotojai dirbantys su jais, bet... Jau integracinis procesas prasidėjo. Todėl, kad, sakykime, šeši vaikai gyvena privačiame name, turi privačią aplinką ir jie gyvena tarp kitų žmonių, kurie taip pat turi ir sodą, ir tą namą. Prasidėjo dialogas ir iš tiesų tas pats pirmas procesas ir pirmas žingsnis buvo labai sudėtingas, bet aš, kadangi buvau nuvykus, jūs neįsivaizduojat, koks vaikų yra džiaugsmas, kai jie tiesiog įmą už rankos ir veda parodyti, kad štai čia jisai turi savo kambarį, o štai čia sodėžiai. Žiūrėkit, yra ten obelis, jau yra suoliukas, yra su supinė. Ta prasme, visiškai kitas požiūris atsirado ir, sakykime, tie kaimynai, kurie prieš pasisakė lygtai, kadangi nežinojamas ar kažkokį pokyčių, žinot, supanuoja tokius visokius negatyvius veiksmus, jie šiandien visiškai kitaip žiūri. Tai aš manau, tas ėjimas į tas bendruomenės paslaugas, suteikiant vaikams iš tų socialiniais rizikos šeimų visai kitokią aplinką ir suteikiant jiems visas galimybes ugdyti, Ir tai atrodo yra labai teisingas ir juolab, kad tie patys tėvai, kurie, kurie yra tie tė biologiniai tėvai, taip pat gali tuos vaikus lankyti ir taip pat matyti tą modelį visą ir dalyvauti jame. Bet ar nėra Marijampoliai tokių valdininkų, kurie dabar žiūri į tą kelių tūkstančių kvadratų tuščią pastatą, kurį iš esmės išlaikė ten 19 ar 15 vaikų? Ką dabar daryti Marijampolėje su tuo pastatu? Iš tiesų, mąstymų yra visokių ir aš galiu pasakyti, vėlgi priklauso nuo savivaldos, kaip, kaip jie įsijungia ir apsijungia su nevyriausybiniu sektoriumi, su verslo bendruomenė, su švietimiečiais ir sveikata. Nes praktiškai mes pasidarėme žemėlą apie socialinių paslaugų kiekvienoje teritorijoje ir mes matome, kur kokioje teritorijoje tikrai trūksa tų paslaugų. E, tai, Būstas, gali būti savarankiški, namai atokvėpio paslauga, kurios praktiškai Lietuvoje algojimas tik tai teikia. Gali būti ir užimtumas, ir socialinis verslas gali prasidėti. Matymų yra labai daug, bet aš, aš tikrai norėčiau, kad pati bendruomenė, kuri ten gyvena, kuri dirba, kuri kuria tą aplinką, kad ji pati priimtų sprendimą visi draugiškai. Ne tai, kad socialinės apsaugos ir darbo ministerija nusprendė, pasakė ir taip ir bus. Taip neturėtų būti. Tai dabar būtų prašymas ministrai. Jeigu mes įvykdėm pakankamai didelį projektą ir apmokėm 4-5 tūkstančius darbuotojų, tai sistemoje dirba apie 20 tūkstančių darbuotojų iš tikrųjų. Tai būtų labai gerai, kad šitas procesas nenutrūktų arba vėl nenusikeltų į 20 metus, kaip buvo praeitą laikotarpį. Gerai, tai čia yra taškas, į kurį ministrė dabar čia neprivalo pažadėti, kad taip ir bus. bus kaip, tai? Gerai, kol kas tiek mūsų laidoje prie pietų stalo. Ačiū visiems uždėmesi, susiksime rytoj. Čia. Žinių radijas. Likite su mumis.